Sveiki, balandžio 9, gerokai po piet, esu Radviliškio rajone, Pakalniškių seniūnijoje prie Kleboniškio malūno. Vienas geriausiai išsilaikiusių, vienas ilgiausiai veikusių malūnų, kepurinis toks, šalia galingas stiebas padarytas žaibolaidis, aišku, saugomas objektas. Kaip kultūros paveldo. Šiandieną vėjuota tokia diena, tai jeigu būtų drobės ant sparnų ištiestos ir atleisti stabdžiai, tai tikrai gerai suktųsi turbūt. Kiek skaičiau, jisai lygi šiol gali malti miltus, viskas veikia, turbūt gal kai kas pakeista, atnaujinta, bet vat iš išorės viskas iš medžio tokių plaušų, skiedrų dengta, senoviškai taip. Va čia įėjimas toksai, turbūt susitarus leidžia ir ekskursijas, gal ir pajungia jį kartais demonstracijai. Va kepurė ten ta viršui. Gražus tikrai malūnas. Per daug niekas nepakeista, va akmeninis pamatas. Labai toksai vienas, čia turbūt ir Lietuvoje vienas geriausiai išsilaikiusių malūnų, ne tik Šiaulių krašte, Šiaulių apskrity. Čia į Pakruojo pusę, va, Šeduva čia už 5 km yra, į Pakruojo yra Radviliškio tas pusės. Malūnai gan dažni yra. Šeduvoj ten toks akmeninis yra. Ten, aišku, jis jau toksai kaip ir privatus ten beveik, nuomojama ten yra, kambarėjame. Na, va, o mes tuo keliuku dar paėjėkim ir paroda tokia ten į Piliakalnį Kleboniškių pasižvalgyti. Na ir dar yra čia etnografinis gatvinis kaimas toksai su senais mediniais pastatais. Tai jeigu tilps į šitą video, jeigu ne, tai į sekantį video. Ir beje, čia yra prie Daugyvienės upės. Čia va, kur vanduo yra, tai tokios pelkės. Ar tai senoji vaga, ar kažkas tokio. Bet pačią Daugyvienę mes dar prieisim. Ar šiame video, ar kažkuriame kitame. Va, vingiuoti tokie keliukai per mišką. Tuoj prasidės tankesnis miškas. Labai smagi vieta pasivaikščioti ir tikrai kas čia yra, beje, nuo Radviliškio, nuo Šiaulių tas plentas, kur yra į Panevėžį. Tai Šeduvą pravažiavus, dar už Šeduvos toliau važiuojant. Bus nuoroda į kairę pusę link Rozalimo, tas kelias plentas toks eina. Bet tuo plentu vos tai reikia kelis kilometrus pavažiuoti ir bus šitas malūnas. Tai šitą malūną nereikėtų apsiriboti vien jo aplankymo. Būtinai šito keliuku paėjėti. Čia yra šiek tiek atstumo, bet manau reginiai nudžiugins paėjus toliau. Nes ne vien malūnas čia yra įdomus dalykas. Va. Na ir mes dabar bandysim dasikrapštyt, kaip sakant, iki Piliakalnio Kleboniškių. Pušis kokios išsiraičiusios. Vėjuota diena. Ir manau, bus smagus pasivaikščiojimas. Va čia yra tokia aikštelė miško šiokia tokia. Va, yra iš kelmų stalas ir soliukai, laužavietė. Ten yra ant medžio tokia nuoroda, geltona strėlytė. Tai paskui eisim link to kaimo per Daugyvienės upę. Va,
O čia dabar einam link piliakalnio. Smagus. Tikrai pasivaikščiojimas dar, nors jau greit galima sakyti balandžio vidurys, pavasario vidurys, bet dar oras toks, kad su maikute neužtenka apsirengti, šilčiau šiek tiek ir vėjuota tokia. Lietaus nėra, bet tokie debesys sunkoki slenka dangum. Va. Na ir artėjam prie piliakalnio. Artėjam prie piliakalnio. Užlipsim. Saulytė kartais va prasišviečia. Tai šešėliai medžių susidaro. Čia, kaip ir minėjau, aišku, nuo kelio krintantis labiausiai vaizdas yra malūnas, bet tikrai verta ateiti ir giliau. Va, čia toksai akmuo prie piliakalnio. Čia net Pakalniškių piliakalnis vadinamas Kleboniškio kalnu. Su papėdės gyvenvietė, datuojamas berods 1000 metų, tyrinėtas 96 metais. Va. Na kągi, nėra labai aukštas. Ir palipam. Pasižvalgysim. Tas pušų ošimas miške jautiesi, atrodo, kad būtum namie jaukiai. Tokia, kai ošia viršūnėse vėjas, o čia nepasiekia žemiau tavęs, tai visai jaukiai jaučiasi. Aukuras va piliakalnėje. Galbūt ir čia per tas specialias datas uždega. Šitą malūną, tą aukurą. Kovo 20 per lygiadienį rudens ten. O štai ką matau. Matau, bet pabėgo, va bėga lapė. Šmirinėjo. Na, nebandysim sekti. Netoks greitas, kad pagaučiau. Kad pagaučiau nufilmuot. Tai va. Lipam žemyn. Lipam žemyn. Varnos krankė. Savotiška atmosfera. Bet tikrai verta pasivaikščio čia. Pakvepuot tuo grynu pušų oru išgrynintu. Pajausta senovės dvasia, kaip sakant, užlipus ant piliakalnio ar pabuvus prie vėjo malūno. Na ir dabar keliukas eis, jau į kitą pusę eisim. Pratesiu video iš Kleboniškių. Va čia ženklas į piliakalnį, kur praeitame video ėjom. Ten toliau senos kapinaitės nedidelės. Na, o čia toks ženklas. Va, saulė su strelite. Ten ir eisim pasižiūrėti, kur mus nuves toks takelis.
O ta kelias va toksai siauras, storų, bet iš vienos lentos tokios, kaip sakant, po vieną lentą per plotį sudėta ir turėklas. Nes ten toliau yra daugybė nesupė ir per daugybė nesupė veda šitas ilgas lieptelis. Kodėl jis ilgas, o čia sausa dar, gali būti, kad tai būna, na, ankstyvas pavasaris, tarkim, kai tik labai daug sniego ir paleidžia viską. Tai gali būti, kad čia išsilieja šita be graži daugybinė. Ir va, tam ir padaryta, kad sausai praeiti. Čia net. Tokios pelkės susidariusios, lieptelės gana aukštai pakeltas. Na ir prieiname daugybinės upę. Šitoje vietoje jinai nėra gili, bet srūnė matosi, ta srūnė labai jau tokia srūnė upė, kaip sakant, va, teka. Vėjas labai jau, čia gluosnis va toksai storas. Ir va, kam nebaisu, lipkite vienos lentos pločio tik tai, bet lenta nauja, tvirta, daugybė nesupė. Mūšos intakas. Na ir bandam pereiti. Va čia pirmiausia domina tokie maži pastatukai. Čia va padaryta atsisėsti, išdrožinėti krėslai mediniai. Va. Labai mane šitie mažieji pastatukai domina ypač. Aišku, vėliau turbūt prieisim ir prie kitų pastatų. Mankiškių kaimo pirtis. Kleboniškių kaimo buities muziejus čia skaitosi, vat, ir toksai mažas pastatukas. Skiedromis dengtas. Viskas senoviška, labai gražu. Va ten apšiltinta tomis pakulomis senoviniu būdu. Va inkilas medelį. Na ir pasižvalgom dar tolyn. Čia laužavietė. Va. Ten toksai senovinis traktorius turbūt. Senovinis traktorius. Čia ko gero bus įdomu apsilankyti dar ne kartą. Jo, čia jau labai senovinis agregatas. Va, dantračiai kažkokie. Čia toks ilgokas pastatėlis. Paskaitom, kas čia yra. Čia yra Arimaičių kaimo gryčia. Stovėjo Arimaičių kaime. A, tai visiškai ne čia vadinas perkeltas. Arimaičiai yra ten daugiau link Radviliškio, kur yra tas ežeras toks didelis gražus. Va. O čia dar vienas šiaudais nendrėmis dengtas akmeniniai tokie palipimai. Medikonių kaimo klėtis. Va. Vadinasi, čia nameliai tokie suvežti. Suvežti iš daug vietų, kaip sakant. Va, atsikabinam kabliuką. Labai senovę pajausti.
puikia vieta lankytis, senovę pajausti. Voronių kaimo klėtis, dvi durys jau šiek tiek didesnė turbūt, ar platesnė gal negu ta, o galbūt vienodo dydžio tik tai tos durys dvi. Na va, ten dar norėtųsi paeiti, jie abi pusės tiesą sakant yra pastatų lankytino. Čia sodybėlės kai kurios gyvenamos, tai ten eisim. At labiau, žinoma, domina tie pastatukai ten, kur perkelti iš įvairių kaimų. Va, kaip ir čia. Paskaitysim, kas čia. Užrašo nėra. Pašto dėžutė priklijuota, prie pritvirtinta. Apsamanojas nendrinis stogas ilgo namo. Ten matosi svirtis šulinio. Šulinys jau, aišku, čia naujai apdengtas, bet toks va matosi, kad gražiai sunerta šitas, kaip ir rentinys iš surentų rastų toksai. Va ir svirtis galinga. O čia iš vidaus langinės užvertas turbūt. Va. Lankymo taisyklės. A, čia dėl karantino. Nedidesnėmis nei 5 žmonių grupėmis. Aha. Žilaičių kaimo kalvė, o jau visai kitoks pastatas, mūrinis pečius matyt viduje, ten reikėdavo įkaitinti, dvigubos durys, kad kažką gal įsivaryti didesnio, o girnapusė padėta, senovinės kokios tvoros iš šitų žabų. Vėl lankymo taisyklės, koplytstulpis. Aha, pasižiūrime, kas čia, aukštesnio stogo jau pastatukas. Šileikonių kaimo klėtis, irgi klėtis. Va čia labai įdomiai padaryta. Išskoptas praktiškai kelmas, rastelis toks. Ten pakabintas kaip ir paukščių nenarvelis, lesiklėlinės Šileikonių kaimo gryčia. Čia jau gyvenama. Vadinas būdavo. Na, tikrai smagu apsilankyti. Pasibūt. Va, kokie senoviniai pastatukai. Vėjas medžius, va čia kaip ir kaimo vartai tokie. Atidaryti, palikti. Daugyvienės kultūros istorijos muziejaus draustinis. Va. Koplytėlė tokia.
Tai va, šiuo gražiu vaizdu ir baigiam video, manau, kažkada tolimesnėje ateityje pratęsiu dar čia, yra ką aplankyti. Iki kitų susitikimų.